Na, kaip ir tikėjausi, bandė motivuoti žaidėjus, žaisti rimtas rungtynės, ruoštis atkrintamosiams, bet turbūt vis tiek žaidėjai mintise jau galvoja ir apie atkrintamąsias, taip kad buvo, aišku, taisytinių dalykų, bet manau, kad čia visas buvo labiau dėl koncentracijos, dėl minčių kitur, o šiaip tai geras dalykas, kad pavyko gana gerai išrautuoti minutės. Ir negavom traumų ir pasiekėm pergalę ir ruošėmės atkrintamosiom. Bene didžiausia problema viso sezono metu tie atkovoti kamuoliai. Šiandien turbūt irgi, nepaisant to, kad sezono pabaiga, bet vis tiek dar jaučiama. Nepatiko, darom, prisipažinsiu, darom net specialius pratimus, daugiau pratimų, kad pagerintą kovą dėl atšokusio kamulio, kurį mums sezono metu, galima sakyti, keliose rungtynės ir pakišo. Pakišo mus tie atkovoti kamuoliai, tai tikimės, kad play-offose tos bėdos nebus. Darjušas, atrodo, sužaidė vienas geresnių rungtynių, kaip jo pasirodymas ir galbūt atkrintamosiuose, kaip ir tikėjotės, jis bus kitoks nei sezono metu. Aš sąmoningai jį laikiau aikštelį ilgiau, galbūt reikėjo ir pakeisti, bet norėjau, kad jis žaistų, kad jausų žaidimą, kad ką gali žinoti, atkrintamosios tikiuos, kad bus ilgos ir galbūt reikės visų žaidėjų geriausios formos. Trečia vieta reguliariajame sezone, kaip galima rezumuoti tą reguliarų sezoną? Jeigu būtų kas pasakęs prieš sezoną, būčiau sakęs, kad neblogai, bet jeigu įvertinant tą situaciją, kurią turėjom net pergalių persvarą prieš Lietuvos rytą ir taškų persvarą, tos antros vietos dėje išlaikyti nepavyko, bet tikrai džiaugiuosi, kad užtikrinti bent jau iškovojom trečią vietą ir kaip jau minėjau prieš tai, tos reguliarus sezonas, nežinau, kaip čia vertinti, gal ir gaila, gal ir ne, kad kaip futbolė negarantuoja tau medalio. Dabar viskas pasidės iš naujo, taip kad dabar gavom sąlyginai geras pozicijas atkrintamosiams ir darysim viską, kad patektumėm tarp keturių geriausių. Treneri, daug kalbėta apie Prienų Birštono Vytauto komandą, apie tuos paskutiniosius rezultatus. Šiandien irgi didelis pralaimėjimas Alytuje, netikėtas. Nekylo jums minčių kokių nors? Sunku vertinti, nemačiau nei rungtynių, nei, aišku, ažiotažą tą girdėjau, bet mes varžovų nesirinkom, mes žaidėm dėl trečios vietos, mums ir nebuvo kitos išeities, na, o jeigu tokie dalykai vyksta, tai manau, kad mums pridės papildomas motyvacijas. Kaip apskritai vertinat varžovą pirmo etape, Vytautą, dabar nukraujavusi komandą, geras varžovas ar ne? Na, visaip galima Vytautą vertinti, jeigu vertinti jų paskutinės rungtynės. Tai jie laimėjo prieš Neptūną, prieš Juventus, bet pralaimėjo turnyrinės lentelės apačios komandos. Taip kad dviprasmiškų minčių kyla, be abejo, tai yra pavojinga komanda. Trenerio Šeškaus komandos visada žaisdavo nestandartinį krepšinį. Kokie jie ateis į play-offus, ar kaip tik su jaunimu pasistiprinę, ar kitokie pamatysim. Jūsų akcentai bus stabdyti varžovų snaiperius? Na, pagrindinis akcentas bus išeiti kitą etapą, taip kad vienoks ar kitoks varžovas būtų buvo vis tiek mūsų bent tikslas minimum yra ketveriukė. Taip kad varžovo gerbiam, vertinam, džiaugiamės, kad jie mūsų laukia ir bandysim ir mes jau juos pasitikti.